Gerai, o dabar pereikim prie įdomesnių dalykų. Mane užsipuolė jauni stand-uperiai. Aš padarysiu tokį intro apie tai, bet po to intro mes pereisim jau po nagrinėjimą kiekvieno tų to jų užpolimo on manęs gabaliukais ir mano bet tokius svarbesnius, nes ten visą išklausyti ten yra apie 30 ar 40 minučių vien tik man skirta. Tai šio video prašyme yra nuoroda į tą video. Tai ten jie vadinasi savaitės rifas, ten yra trys, vadinkim, komikai, stand-uperiai. Ir būkit geri, tą video pažiūrėkit prieš man į tą video atsakant. Pasižiūrėkit jį ir tada grįžkit čia ir žiūrėkit nuo šitos vietos. Ok, gerai, tai tada, jeigu prezimuojant, kad jūs tai jau padarėt, o jeigu ir nedarėt, tai nieko baisaus, nes aš svarbesnės vietas įgarsinsiu, o ir atsikirsdamas jau papunkčiui į tos svarbesnius punktus aš pateiksiu to jų video ištraukas. Tik būkit geri, neskuskit YouTube'ui, nes tai yra fair use, tai yra tiesiog autentiškos citatos. Ta prasme, jeigu jūs vaikinai tą užskusit YouTube'ui kaip copyrighto dalykus, tai jūs tiesiog busit silpnesni, negu net atrodot. Gerai, tai žiūrėkit, devintais, maždaug 12 metais, kas yra prieš 10-13 metų kažkur, kilo toks karas, sakyčiau, tarp manęs ir kai kurių tuo metu besirezgusio, jau užsirezgusio humoro klubo atstovų ir prijaučiančių šalia esančių to humoro klubo žmonių. Tai buvo įdomi patirtis. Internetai tik pradėjo stotis ant kojų, rastis blogai. Čia dabar mes įpratę, kad viskas, kas nepatinka, Facebook'e parašai, Instagram'e ir viskas pasklinda ir labai greit viskas sužinoti. Tai sakys, tai nebuvo. Žodžiu, nutiko taip, kad aš buvau matęs humoro klubo laidas per TV3, kai buvo toks interviu su manim Delfija online, kur aš realiam laikė atsakinėjau spausdinių klausimus. Ir aš sukritikavau humoro klubą, aš manau visiškai pilnytai, nes tai, kas buvo tada, buvo siaubinga, aš ir dabar tai manau, ir aš pasakiau jiems turbūt nemalonių žodžių, aišku, kad koks čia turbūt, aišku, nemalonių žodžių pasakiau, aš pasakiau, kad jeigu ten 200 girtų studentų juokiasi tamstos klube, tai nereiškia, kad jūsų produktas yra juokingas. Aš ir dabar tai manau, ten buvo baisu, krinžas. Ir tai vienas dalykas, kitas dalykas, aš užsistojau merginą, kurią vienas iš tų komikų, Modestas Vaišnoras, amžinatilis, mes vėliau su jo puikiausiai sutariam, jis ją užsipuolė, kaltindamas, iš esmės ją kaltindamas prostituciją, jis net neimplikavo, barakudą. Man tas nepatiko, nes aš, žinot, į kodėl barakudą? Dėl to, kad jį susitiko ir susiromanino su vyriškiu, kuris buvo turtingas, tai čia nebūtinai barakūda. Man tokie dalykai nelimpa, tas buvo truputį ir asmeniško momento, nes aš jau tuo metu buvau ilgoką laiką draugavęs su mano dabartinė žmona Rasa ir bet koks vadovaujantis tokią logiką, komikas tada galėjo sakyti, va, irgi barakūda, nes susidėjo su žinomu žmogum tokiu kaip Ramanausiu, bet man tas labai nepatiko. Ir ta mergina, kurią kaltino barakudizmu, aš jau susto, aš pasakiau, kad jie padarė netiškai ir taip toliau. Ir tada tie humoro klubo jaunimas, dalis, o tikrai ne visi, pradėjo prieš mane karą. Su kakiureis jų, su to pačiu Vaišnaru Modestu ir Martynu Snieganu, mes labai greit išsiaiškinom ir ten jokių pykčių nebuvo. Ir netgi aš pasiūliau jiems, mes su Justu kaip CTV akcininkai pasiūlėm jiems dirbti Martynu Snieganui. Deja, Modestas vėliau mirs. Jo, jis ten liūdna istorija buvo. Ir į tą patį CTV buvo priimti mūsų su Justo dėka kiti du asmenys, kurie labai aršiai kariavo prieš mane tada. Tai vienas iš jų, aš dabar jo nematau seniai, ir ten iš visų įdomus atvejis yra. Ten, šiaip jau protingas žmogus, bet kažkokie skersvėjai galvoju nuo skilių. Žodžiu,
buvo komiška tai, kad jis mane kritikavo ne tik dėl to, kad aš čia hipokritas ir kad aš pats čia niekinu žmonės, o čia pat kaltinu Vaišnorą, kad jis reiškia, maždaug tą patį darė, nors aš niekada nekaltinau jokio žmogaus prostituciją. Taip nuo manęs kliūdavo politikams, viešiems asmenėms ir būdavo už ką, bet aš, kad kokį nors merginą apkaltinčiau barakudizmu, tai, nu, tai yra iš esmės prostitucija, aš to nebuvau daręs. Tai va, šalia tų kaltinimų hipokrisių manęs, tas žmogus mane dar kaltino tuo, kad aš kariauju prieš lietuvių kalbos susintojus, kad aš pastoviu už savo interviu švarumą, kad ten nieks nekištų nagų. Ir jis buvo labai aršus toj savo kovoj, bet kas yra juokinga, kad dabar, jis kartais, aš pamatau jį kartais, kur, nes, pavyzdžiui, 15 minučių jisai prieš metus ar porą rašė straipsnį, kuriame dėstė dalykus apie lietuvių kalbos prievaizdus, apie kalbajobus, kuriuos aš sakiau tada prieš 13 metų, prieš 10-13 metų, ir kai jis mane karčiai kritikavo dėl to, kad aš durnius, tai šiandien jis rašo tą patį, tai protelį tu mano. Kitas iš jų buvo irgi priimtas į CTV-ais, niekada to neįvertino, kaimai paprastai būna, turiu minį, pikti kaimai, jie neįvertina, kai tu ką nors padarai gražaus, jis toliau kariavo, net būdamas mano dėka įsileistas į CTV ir ten gaunamas kažkokius ten pinigus, niekada nepasiūlė baigti tą karą, nes, nu, maidžiu, pirmai jie pradėjo. Tai jis labai mane irgi barė, kad aš durnas, kad aš, matai, nemėgstu žodelio bei. Aš žodelio bei nemėgstu, nes aš manau, kad aš galiu paaiškinti trumpai, ką aš aiškinau ir jau tada, bet matyti reikia aiškinti. Reiškinti. Kai lietuvių kalbos mokytoja, tuo metu kalbajobė, mūsų vaikystės kalbajobė, sakydavo mums, mokinys, jeigu parašiai rašiniai vieno vietoje ir kito vietoje būtinai rašink bei. Tai man iš kartas sukeldavo, nuo pat tada sukėlė atmetimo reakciją, aš to nemėgstu, aš žodžio bei žmonės nevartoja, bet kai prisėda rašyti, tai iš kart išprotėja. Toks yra tipiškas lietuvis. Šnekamoji kalboj bei niekad nepasakys, bet pastatyk jį prie mikrofono, ar ten prie tribūnos, kad ir gimtadienio sveikinimą perskaityti, ar firmos kalėdiniam renginiai pasisakyti, sakys bei, dėl to, kad atpistom smegenėm. Mokykloje tai buvo padaryta. Arba tad, lygiai tas pats. Tai aš labai dabodavau savo kalbą, aš netgi padariau tokią sutartį dėl interviu. Ir ten buvo paminėti šitie dalykai, tai tas žmogus iš humoro klubo mane labai kritikavo dėl to, kad aš tą sutartį padariau. Įsivaizduojate, aš durnius dėl to, kad aš prisižiūriu, kad mano kalbos nedarkytų asmenis, kurie neturi jokios kompetencijos tvarkyti kalba tokio šios ulio kaip aš. Bet metams bėgant, mes su tuo žmogum baigiam kariauti, mes buvom netgi bičiuliai, bet visai neseniai aš jį vėl išbanėjau Vilniop, nes nu, ten kažkas negerai yra, ten tokių yra pykčių ir turint omeny, kad dauguma to meto, ne dauguma, ne, kai kurie to meto humoro klubo atlikėjai, vadinkim, jie po to tapo gana gerais komikais, garsiais komikais. Ir tai buvo žmonės, su kuriais pas mane nebuvo, kurie manęs, kitaip sakant, neužsibudhurtino dėl mano kritikos ir manęs neėdė. Bet simptomiška ir juokinga yra tai, kad tie, kurie užsibudhurtino ar ėdė mane, jie po to iš esmės niekur nepasiekė. Bet taip ir liko. Ten tas, kur pirmas, kur pasakojau, kur praėjus 13 metų pradėjau rašyti spaudą lygiai tą patį, aš prieš 13 metų kalbėjau ir kas mane kritikavo. Aš nežinau, ką jis daro, bet jis nemanau, kad yra kažką. Turėtų pagrindo džiaugtis tuo, kai jis pasiekė. O kitas, nu kitas irgi liko toks vidutiniokas, bet pripampęs labai daug pykčio. Ir dabar, kai jis amžėja, ta prasme, jau ten vidutinio amžiaus krizė, kurie taip mėgsta kaltinti kitus žmonės, tokius kaip aš. Jam pačiam yra jau ne už kalnų ir čia tas atvejis, kai žmogus apsidairo, pasižiūrėjau, ką jis pasiekė, o pasirodo nieko. Nu, truputį, jo, šiek tiek jo. Tai dabar tas žmogus kompensuoja savo luzeriškumą ir talento stoką. Na, ten šiek tiek yra to talento, bet tikrai mažiau negu pas tuos, kuriuos mes žinom šiandien kaip sėkmingus komikus. Tai jis tą kompensuoja kažkokiu absoliučiai liguistu, ekstremistiniu politkorektiškumu. Ten jau truputį, ten užbaumila jokingiau. Užbaumila. Ir
Ir jis labai sėkmingai jojo ant patyčių žirgelio, kartu su tokiais kaip jis, ten, tas pats Mark Adam Harald, ten visą tai šūšarai labai, labai yra prieš rasizmą ir prieš fašistus. Bet jiems nieko nereiškia patiems būti baisesniais patyčių kultūros skleidėjais, negu toks išgama kaip aš. Hypocrisy. Ir tokiu būdu tas nelabai įvykęs komikas, kartu su tokiais splinteriais ir zalogom, yra vieni didžiausių patyčių kultūros skleidėjų Lietuvoje. Nesusimastydavot apie tai turbūt patys niekada. Jūs tokie esat. Dabar eikim prie esmės, kai saka. Kas sieja tuos, kurie mane tada karčiai kritikavo su šitais naujais, kurie mane karčiai kritikuoja? Vienas esminis dalykas. Ir tie tada, ir šitie šiandien sako tą patį, kad aš esu per senas. Kad aš esu pensininkas ir kad aš ten, nu tiesiog, ai, tie sakė, kad aš nieko nesukuriu, šitie irgi sako jau, kad aš nieko nesukuriu. Ir tie irgi sakė, kad kažkada anksčiau mane gerbė, kai aš kažką sukurdau, bet dabar aš jau nieko nesukuriu ir jie manęs jau negerbė. Ir dalykas tas, kad tie pirmieji komikai, juk jie tengi buvo, sakau, ten buvo 9, ten 12 metai, tai CTV tada bujojo, ten nauji personažai pas mus atsirado, sakyti, kad Ramanauskas nieko nesukūrė, buvo neteisybė. Kaip ir neteisybė ir dabar sakyti, kad Ramanauskas nieko nesukūrė, nes, nu, kaip bebūtų, mes jūs turim savo fanų bazę, aš niekur nedingau, aš daug turiu followerių Facebook'e. Tai ir aš labai senas, jo, man 51-eri. Tiems yra dabar po 23-5 kažkur. Ir žiūrėkit, po 10 metų, aš jums garantuoju, po 10 metų jie bus tokie pat, kaip šiandien yra tie mano kiti dominėti tie iš tos pirmos bangos humoro klubo. Tokie iš esmės nieko nelabai pasiekia. Ir o man bus 61. Ir aš būsiu ten, kur aš esu. Aš niekur nedingsiu. Gal aš klystu, bet kažkaip turiu įtarimą, kad būtent taip ir bus. Taip. Tiek juos to laiko, mane kritikausius humoristus, tiek šituos sieja lygiai tie patys banalūs dalykai, kaip, na, pensininkas nieko nesupranta. Gerai, tai visai susiaurinant, su bottleneckinant mūsų temą, trys, vadinkim, komikai bendru sutarimu, tai yra Antanas Sadauskas, Emilis Jokūbas kažkaip ir kažkoks patarakas. Jie padarė video, kurį jūs turbūt jau pažiūrėjote, jį nepažiūrėjote, tai nieko baisaus. Ir ten iš esmės, nu, jie tai implikuoja, kad jie gynėsi nuo mano atakų, bet ta gynyba gavosi mano vertimų isterija su labai daug badharto ir labai daug neobjektyvumo. Vėliau jie man paskambino ir įdėjo mano atsakymus į savo tą video ir mano paaiškinimų jie nepaėmė domen, vis tiek aš likau kaltas, kaip taip sakant. Tai pradėkim tada. Prieš tai toks intro, ką jie implikuoja? Implikuoja dalykus, kad mes su Justu savo komedijoje tyčiojomės iš jų, kas yra labai nedidelė apimtim tiesa, bet aš nenorėčiau vartoti tokių žodžių, kaip tyčiojomės, aš sakyčiau, kritikavom. Ir tai mes niekada nesakėm ten jokių vardų pavardžių. Ir buvo, bet labai nemaža dalim jie paėmė dalykus, kurių mes neimplikavom, kad čia apie juos, kaip dalykus, kurie yra apie juos. Taip sakant, jie savo prisėmė daugiau garbės, negu jie yra verti. Prisėmė savo daugiau dėmesio iš manęs ir Justo, negu jie realiai užsidirbo. Pavyzdžiui, jie, ten pamatysim, mes po žodžiui praktiškai išnarpliosim. Ten jie išsigalvojo, kad mano personažas kitas debilas yra kažkoks Airidas Jankus. Na gerai, apie viską iš pradžių, po truputį. Žiūrėkit, kažkoks patarakas dabar degins tiltą su manim. Bet aš manau, kad tam, kad sudegintum ką nors, pradžiai turi turėti tą ką nors egzistavime. Jokių tiltų pas mane su jumis vaikinai nebuvo. Ir aš nežinau, ar bus. Ir dabar mes su Algiu Ramanausku norim sudeginti tiltą. Dar kitų užsienio atlikėjų.
Rap. Ką tu manai apie Elgį Ramanauską? Kad puola, nacho, ant manis, blėt, podcastą savo. Už nieką. Ir pisa proda, kad tam panevežėtišką akcentą vartoju, lik specialiai aš jį naudočiau, blėt. Nu, tu iš panevežės. Nes aš iš panevežėsiu, blėt, ką man daryt, kur ramaškė, nacho, įbanas, nusiramink. Jenris irgi, kad rusišką akcentą. Jo, visi, kas rusišką naudoja akcentą pagal Elgį Ramanauską, kopijuoja Olegas Surajevą. Taip, patrakai. Visi tie, kurie nėra rusai, kurie, būdami lietuvis, kažkodėl vartoja rusišką akcentą, mano vertinimo, sąmoningai ar nesąmoningai, mėgdžioja Olegą Šuraivą ir ten ta kita rusiuka, ten tas Henry kažkoks yra. Taip aš tai manau. Jeigu nežinot, kas Elgis Ramanauskas, tai yra... Čia didžiausia nepagarba Elgį Ramanauską, ką jį galėjo padaryti. Jis, žinot, iš budulio, iš dabar iš to sporto reklamų, kur tenai skaito, kad netikingas lašymas. Iš tokių... Jo, jo, jis kelia to video YouTube, kur patrištukas peržiūrė renka, kur vadinasi debilas apie seimą. Debilas apie moteris. Nu, va tokis vai. Jo, jis to sporto... Aš dabar, kai smaukausi Pornhubę... Iš ko žinomas Elgis Ramanauskas? Iš budulio balso per šitą. Toks sporto reklamą. Budulis Šapauskas daro, nu, bet tek to čia, tarkim, smulkmenos. Kad jau prakalbam apie tai, nemažai žmonių kaltina mus su Šapausku, kad mes padarėm labai labai neetiškai paskolinę savo balsus, pardavę savo balsus, savo personažų balsus, maidžių, yra skirtumas. Lažybų bendrovėj Top Sport. Ir visiems heiteriams dabar pasidarė labai patogu, oi, čia šeimos išsiskiria dėl lažybų. Žiūrėkite, jeigu aš reklamuočiau, o reklamuočiau su didžiausio malonumu, ką nors, pažiūrėk, kaip Grey Goose daktinę, arba Armanjaką, arba Henniso kanina, man būtų, žinokit, jokių problemų. Ir jeigu ten dėl to, kas nors nusigers, man irgi nusispjauti, tai... Tai nėra uždrausta įstatymų ir tai nėra taip amoralu, kaip jūs, heiteriai, tą implikuojat. Suprantat? Dabar tas jaunuolis kairėjai, tas Emilis, jis čia sarkazmina, kad mūsų personažai, mūsų, nu gerai, mūsų skečiai surenka ten 3000 medžių tik tai. Ten teaseriai yra. O ne teaseriai, tie, kurie yra po paywallų, jie surenka dar mažiau. Nes mus konsolidavus kontribysų Patreonu, mūsų jūs turėjome nepilnas 1000 žmonių. Tai žmonės, kurie moka pinigus ir ten yra peržiūrų tikrai dar mažiau. Ar tai daro tos skečius blogesniais ar blogais? Ne, nemanau. Ten yra kai kurie skečiai, kurie įdėti pilna apimtim dėl karo pastangos, vadinkim, kur yra... mano suvaidintas Lukašenka ar Putinas, tai ten yra ten 10-10 tūkstančių yra peržiūrė. Ta prasme, tik tokia ten, Jėzus Marija. Bet aš tai nemanau, kad čia yra kažkoks rodiklis. Jūs patys surenkat ten tikrai mažiau negu ten, ten Stonkus su Katleriu ir Hebra. Bet aš nesakau, kad dėl to jūsų ten tie rifai yra ten blogi. Aišku, jie siaubingi yra, bet tai nėra kriterijus, kiek peržiūrė. Nes supraskite, jeigu į Lietuvą atvažiuotų King Crimson, jų koncertai ateitų nepilna kompensa. Jeigu atvažiuotų į Lietuvą Kirkorovas ar Ruki Verh, susirinktų visas stadionas. Ir nemažai būtų tokių kaip jūs. Man Ramanausko įgarsinimai... Jo, aš savo šakalį Ramanausko gal 10 kartų. Aš jau noriu kūminti.